Labas. Parodysiu jums, kaip mes įsirengėme apšvietimą ir filmavimą puokščių. Tai bus reklaminiai filmukai, tik tai puokščių. Tik tai čia mėgančios rožės ir bus, kaip bus ten dar kitokios gėlės ir panašiai. Tai dabar rodau apšvietimą. Turime kamerą, iš viršaus filmuojame. Dėl to, kad mes visą laiką puokštę matome iš viršaus. Nu, iš kampų, viršaus, ne iš apačios, nieks taip į ją nežiūri. Dėl to yra iš didesnių, iš aukščiau, va taip pafilmuoju. 25 mm objektyvas, ISO 250 ir filmuoju 60 kadrų per sekundę. Ir mes šitą daiktą suksime, čia dabar taip padėta. Suksiu, paleisim suktis greičiau, filmuosis ir aš paskui sulėtinsiu viską. Ir tai bus sulėtinta pagreitėja. 4K, kad aš galėčiau dar ir prizuminti ir neprarandant kokybės. Sugridu šitą lempą dėl to, kad nesiblaškytų niekur kitur šviesa, tik tai tą puokštę ir apšviečiame. Viskas. Šita lempa čia duoda iš šitos pusės, kita iš kitos pusės. Taip mes sumažiname šį čia esančius šešėlius. Visos eina 5500, vienodas apšvietimas. Toliau mes čia fone darėme daug visokių perdarimų. Čia buvo pridėta daiktų, bet mes buvo tikslas dabar padaryti, kad būtų žalia, neutralu ir ne visiškai juoda. Tai va tokį mes priėmėm sprendimą. Dar buvo kitas sprendimas dėti lempas iš čia apšviesti, bet kadangi jos nėra tikros, pavyzdžiui, va štai šitos gavos taip, kad atsirado blizgesys toksai netikrobiškas. Dėl to mes šį čia apšvietimo atsisakėme ir iš tikrųjų tai jo visai užtenka nuo tų visų, jisai taip labai gražiai estetiškai atrodo. Man patinka, kaip atrodo viskas. Ir tas veidrodis visai gerai. Jisai padaro tokią erdvę. Arba tada, kad nesiblaškyti iš viso, reikėtų visą šitą kampą išvalyti. Ten reikės paparčių irgi taip pat. Geriau. Ir mes pastiprinsim šviesą. Gerai. Jo, tokia žalu. Ši čia kažkokia, aišku, nesąmonė, mes ir tą koloną išnešim. Matai, viską išvalėm. Čia mums reikia pridėti paparčių ir smilgų. Matosi etiketė ant vazono, apsukta vazoną. Šakis, bet kaip mes gražiai iškomponavom. Nu sutiek, gražiai atrodo, kai mes atėjom, kai buvo visas vaizdas ir kaip dabar padaryta. Dabar taip, mums reikia idealiai nuvalyti stiklą, kad gerai, pažiūrėk, žinai, kas kaunosi kvailai. Aš dabar pastebėjau, štai va šitas va šešėlis, jisai matosi. Žiūrėk, šis yra neįcentruotas šitas daiktas. Dar uždėsiu gražią muzikėlę. Važiuojam. Pradėtum. Nes mes įjungsim tik tai pačią gražiausią vietą, iškirpsiu tik tai tą. Oi, aš nefilmavau. Aš noriu velykinės nuotaikos. Čia jau velykos, čia žydi. Šitoj vietoj man reikia kažkokio žydinčių gėlių. Ant šito daikto? Ne. Nes ir tas tulpas iš viso čia buvo nepadėlo.